Labadiena, čia aš Paulius ir tikriausiai jau žinot, ką mes šiandien žaidžiam. Varyk, mano tas mėlynas. Ai, baig čia stumdytis. Kamuoliukas jam nukrito. Atsikėliau. Pauk. Ach, nu kas tu mėlyni, neblog, negerai. Eikit, baiškit atėm, stumki. Kelkis. Nu vyr, tu kaiši, pagnoškis. Nu blemba, aš tvaru lapštis. Ką tu pilkia vilkia. Ką tu pilkia varo, va taip. Aš pirmesnės. Nes esu aš. Na ten, o boža, ne ten varai. Baigtų tą tvorą. Oh, boža. Žygiu tave pavadinsiu. Nu, baig sėdėti. O tu greigius. Ko čia neteini, pirkiu, bijai ir ką? Kas jį myrėsi susidavę? O tas pilkas vienas veikas. Pasiruošę 1, 2, 3. Žygis mano bus. To vardas. Variet, tu gali. Oi, man 3 taškai. Tiksliau. Mums. Nu, ta žaidimas, nežinau, ar kitose rėžais. Abejoju dėl jo, bet aš gal ir dabar abejoju. Nu, žygi, mes matom to šiknių šubinę. Pulkį. Nu, ko žiūri? Ei, nu, mes draugiškai susikalbėjome. Neikenčiu tavęs. Ko boža, ne ten eidė. Turų neužtais. Nu, kur tu eins toks? Ba. Pagnoškį, nu baig čia. O, kaip mano subiniko amramatas. Kaip tau, aš tam pirkam dar nesugalvau vardą. Ko tu čia vartais? Tokiu gausiu. Pvysalto. Vos tik dabar keliu. Na, nu kur ne čia eiti? Pešk. Mano išknysiu. Gal ar nusipirksiu dabar demo, kur gal ir originalą nusipirksiu. Nu ne čia eiti. Nepabėk.
Vamos deixar. Aš pralau šitas laimėjai. Dar ant subinės atsigaliau. Tam aš numiriau. Nu kur tu eini? Aš Ralfas, tu reikia griovės. Ei, Ralfai, draugik. Jei, vos tik. Gatvės šokį, čia reikia mažoką. Nu gerai, mes atsisveikinam iki kito.